Ar jums atsibodo valgyti kruopas? Neturite Apple kompiuterio? Ar atsibodo gyventi gatvėje? Atsibodo keliauti viešuoju transportu? Pavydite savo draugams, kurie išgali nusipirkti prabangaus maisto? Mes išspręsime jūsų problemas. Mes pasirūpinsime jūsų mitybą. Mes užtikrinsime, kad naudotumėtės tik naujausiomis technologijomis. Mes garantuosime jums stogą virš galvos. Ir patikimą transportą. Jūsų draugai nebekels jums problemų. Skambinkite dabar ir aš asmeniškai pirksiu jums šviežaus pieno.